jūsam. Kas atsakinėjo? Tai tu pradėk savo, nuo pradžių. Paulius, šokėjas ir choreografas. Esu Eurovizijos fanas nuo labai seniai. Iki šiol niekada gyvenime nedainavęs. Čia yra netrastas, o gal kaip tik atrastas dabar jau talentas. Ne. Taip. Justinas, dainų kūrėjas, atlikėjas, aktorius ir renginių vedėjas. Mes esam scenoje ganėtinai skirtingi, tokia galbūt ironiška ir juokinga priešingybė, bosas toksai. Aš bosas? Vadinkim. Aš gavau direktorius? Direktorius, nu. Taip. Labadiena. Labas. Specialiai Eurovizijai du geri bičiuliai subūrė grupę Tiusam arba Dviese. Rezultatas yra kosminio gerumo. Vienai dainai labai neblogo. Taip. Kad būtų linksmiau, pasikvietė ir trečią grupės narį. Jordana, nebetu karalienė. Vaikinų misija – prajuokinti publiką. Ar rožinis flamingas ir šį kart atneš sėkmę? Pašokit ir pasilinksminkit. Aš paantrinsiu. Say hello, salam, bonjour my friend, ahoy, hola, salut. Jedut, godan, en zdravo gide, hey, gamar joba. Everybody talks in digital language, 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, fighting gifts you didn't know. We try to say hello. Everybody talks like unicorns and rainbow colors. Everybody talks like babies when they party too much. Everybody smiles, but we the only ones right now who's talking. In case you didn't know, we try to say everybody talks in digital language. 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, but in case you didn't know, we try to say. Digital language. Everybody talks. Digital language. Everybody talks. Digital language. In case you didn't know, we try to say. Everybody talks in digital language. 24/7, always on their phone. Everybody talks in different language, but in case you didn't know, we try to say hello. Say hello. That's Tiusam ir jų kūrinys Hello. Praeitoje laidoje mes jau išsiaiškinome, kuris yra pirmas, kuris antras, kas yra flamingas. Šiandieną reikia išsiaiškinti, ar mes šį duetą siūsime toliau. Dovile, iškart kreipiuosi į tave ir reikalauju tavo griežto žodžio. Kodėl aš žinojau, kad tu man tai pirmiausiai kreipsiesi į mane? Nes aš tave myliu. Aš tave irgi myliu, Mantelį. Aš nuo griežto žodžio ir nenorėčiau pradėti, nes... nu, faina.
Smagu. Iš tikrųjų, tai aš žiūrėjau jūs ir galvojau, kodėl būtinai mes turim kažkokios tai dramos į tą Eurovizijos sceną nešti, kodėl mes turim kažkokius labai ugningus ir emocingus kūrinius būtinai siūsti ten arba... Na, bet ką jūs įsivaizduojat? Tai šitas dėmesio atkreipimas europiniu mastu, man atrodo, yra visai pavykęs ir gal netgi galėtų būti sėkmingas. Ko aš pasigėdau, va ir griežtas žodis prasideda, tai Paulius aš jį pažįstu ne tik kaip puikų vokalistą, bet kaip ir nuostabų choreografą. Tai kodėl šito jo potencialo jūs neišnaudojat scenoje ir nesąmonės nedarot iki galo? Va čia man yra klausimas. Tai čiupkit Pauliaus dar vieną talentą ir traukit jį dienos šviesą ir atsveškit ne tik vištą rožiniais sparnais, bet dar gal ir kokio vienaragio reikėtų, gal dar kokios nors labai labai Lietuvai būdingos būtybės su plunksnom ar be plunksnų, bet jėga, buvo smagu jūs žiūrėti. Ačiū. Jeigu pateksite į pusfinalį, aš prižadu kito pasirodymo metu išjosiu nuogas ant arklio, gerai? Jeigu tik norėsit. Nu, prisižadėjai. Prisižadėjau. Gerai, o dabar pakalbinkime žmogų, kuris turi puikų humoro jausmą. Jis savo viename videoklipe yra privertęs Emilį Vėlyvį sukti lanką, apsirengus policininko uniformą prie to paties komisariato, kur jis sėdėjo šiek tiek. Vėliau Edgaras Jankauskas suko lanką prie neišsipildžiusio nacionalinio stadiono. Kaip jums humoro meistrė šis linksmas pasirodymas? Labas vakaras pirmiausia. Man jis pasirodė rimtas. Bet aš jums papasakosiu šiek tiek, ką aš šiandien patyriau. Aš važiavau su taksi į LRT studiją. Ir mane vežė Saimyras, toks taksisto vardas buvo. Ir aš galvojau, kam aš važiuoju į tą Euroviziją. Ir ką aš ten veiksiu. Ir aš nusprendžiau, kad aš rinksiu dainą. Aš noriu nuspręsti, kas Saimyrui nepatiktų. Aš noriu išrinkti blogiausią. Aš noriu suprasti, kas į Euroviziją tikrai negali važiuoti, nes jiems negalima. Tai mes pradėjom šį vakarą nuo tų, kurie gali. Netgi sakyčiau, kad turi. Nes, suprantat, jūs supras ir Saimyras, ir Alanas, ir Janis. Tik žinot, kas jūsų nesupras? Urmas iš Talino jūsų nesupras. Nes ne Tere, Tere. Ačiū. Tai va tik dėl to 10 balų. O šiaip labai patiko. Patiko prašom. Dėl to, kad ačiū. Visi supras. Labai ačiū. Ačiū labai, Tomai. Prašom, Dariau. Daina verta grieko. Aš manau, kad mes ją turėtumėm turėti finale ir tiesiog sulyginti šitą daugiau linksmą idėją su Tomojo tikrom dainom. Ir tiesiog pagalvoti, už kurią iš ar tą tikrą dainą, ar tą jūsų linksmą idėją labiau balsuotų Europą. Ačiū labai komisijai. Puikus įvertinimas, puikus komentarai. Kaip patys jaučiatės? Puikiai. Puikiai. Manau, kad taip ir atrodote, žinokite. Publika, o jeigu jums patiko šis kūrinys, būtinai už jį balsuokite numeriu 01. Ačiū. Goodbye.